Sveiki sodininkai mėgėjai, prieš pat Joninės 24 metai. Parodysiu maždaug, kaip atrodo trapezundas derantis, kadangi šiau šakeles karpydavau, naudodavau skiepinimui, dabar jau nebe. Va, maždaug įsivaizduokite, kiek riešutų. Sirguliuoja riešutai, reikės purkšti. Žinau, moniliozė puola stipriai. Dabar prie graikinio pereisim. Čia skiepytas yra, aš skiepinau iš Santaikos. Ėmiau medžiagą skiepinimui. Medelis auga lėtai, labai daug riešutų. Riešutai geros kokybės, bet teks nuskinti labai daug. Pernai nuskyniau irgi didelę dalį derliaus, nes tiek derliaus auginti negalima. Medelis pavargs ir gali blogai žiemoti. Vat įsivaizduokit, kiek yra. Tiesiog daugybė riešutų. Jums siūlau tą patį padaryti, nes rizikuoti, nežinant kokia bus žiema, tikrai neverta. Jeigu bus šalta, gali labai nukentėti. Čia mano selekcijos medelis. Neprisimenu, ką su kuo maišiau jau. Jau metų praėjo. Vat, pažiūrėkit, koks derlingumas, medis nedidelis, jaunas. Pernai daug riešutų buvo. Šiemet žiūrėkit, kiek tų riešutų. Tiesiog begalybė. Reikės skinti. Du medelius jau apskyniau. Kibiras gavosi, va tą prieš tai, ko rodžiau, ir dar kitą. Nu ir šitą reikės taip pat. Nes tiek riešutų auginti negalima. Čia kibirą kokį nuskinsiu. Ir viskas. Jų padėti niekur negali. Kažkas uogienės daro, ten kažkur girdėjau. Ar skaičiau, neatsimenu, bet man tai kvailai atrodytų.